Vakar Alytaus Dainava sužaidė Lietuvos futbolo federacijos A lygos trečiojo turo rungtynes. Su Klaipėdos Atlanto alytiškiai susitiko Gargžduose. Mačas, kaip ir praėjusį savaitgalį prieš Gargždų bangą, baigėsi be įvarčių. Abi komandos sau įsirašė po tašką. Dieną prieš išvykstant į pajūrį Dainavos futbolininkams buvo surengta fotosesija. Alytaus atstovus A lygoje įamžino fotografas Zenonas Šilinskas. Komandos sudėtį papildė 20-metis saugas Simonas Paulius, 18-metis gynėjas Vytenis Vytautas, 19-metis saugas Tadas Vilkevičius ir 18-metis puolėjas Erikas Grigaliūnas. Artimiausios Dainavos rungtynės prieš Pakruojo Kruoją. Buvęs šios ekipos narys Arnas Mikaitis šiemet žaidžia už Alytų. Daug Dainavai žaidžia vietinį žaidėjų, daug gera komanda. Pakruoja, iš kurios atėjau, šiaip daugiausia žaidėjų buvo iš užsienio, iš kitų miestų vietinių šis nebuvo, tai gal mūsų čia ir stiprioji pusė, kad daug žaidėjų iš vietinių čia užaugintų ir viskas, kad treneris geras, geras treniruotės, jaučia tą žaidėjų, ta būsena visados duoda, tai lengviau, tai sunkiau ir tiek. Lietuviai sportininkai ypatingi tuo, kad labai mėgsta prieš buvusią savo komandas ypatingai gerai pasirodyti. Turi kokių nors specialių tikslų, kad Dainava ypač tavo asmenyje užkrautų Kruoją šiemet? Ne, tai jo, aišku, būtų malonu, kuriuose komandose nežaidėjai, sėdėjai ant suolo, po to perėjai kitą komandą. Aišku, malonu būtų laimėti ir įrodyti, kad gali žaisti, kad viską. Kaip esi patenkintas pirmu, antru turu pergalę prieš Reo lygiosios su Banga, savo žaidimą, kolegų žaidimą? Pirmas rinktynės, ten sunku kažką spręsti. Aišku, tos žaidimo dar nėra tokio labai gero, bet tai dvi rinktynės, keturi taškai, aš galvoju normaliai. Normaliai, ką Rėjo naujokė, savo asmeniškį žaidimą prieš Rėjo gal biškį prasčiau, prieš Bangą žymiai geriau, manau, sulašiau ir pats treneris tą akcentavo. Svajonė, aišku, būtų gal į penketuką papulti, o realiai galim ir papulti tą penketuką. Fanai tikrai Dainavoj, na, jeigu ne vieni iš geresnių, tai gal net patys geriausi Lietuvoj. Nes į Marijampolį, kaip žaisdom rungtynės, atvažiuodavo visados daug fanų, iš tikrųjų, ir net malonu žaisti, kaip atvažiuoja ir žaisti rungtynę ir visados mūry žmonių ateina tavęs palaikyti. Na, aš galvoju, tokiam miestui kaip Alytui kažkas nerealaus. Šiemet Dainavoje žaidžia ir pirmasis komandos istorijoje legionierius. Į Alytaus ekipą garsėjančią lietuviškumu ir vietos talentais atvyko brazilas Rinaldo. Žaidžiau Brazilijoje. Mano vadybininkas susisiekė su Dainavos direktoriumi, taip aš atvykau į Alytų. Lietuvoje futbolas kitoks nei Brazilijoje. Jis daug širkštesnis, agresyvesnis. Alytaus klubas man patinka, turiu čia draugų, nes 2006 metais žaidžiau Lietuvoje, Vilniaus klube. Alytaus komandoje geros sąlygos dirbti, geras treneris, kuris verčia mus stengtis. Futbolą pradėjau žaisti būdamas 5 metų. Futbolas tai visas mano gyvenimas. Myliu šį žaidimą, be jo negalėčiau gyventi. Brazilijoje rungtyniavau daugybę jo klubų. Pirmą mačą žaidėme prieš Vilniaus Reo. Pirmoje žaidimo pusėje man sekėsi gerai, antroje pavargau. Buvau treniravęsis čia vos kelias dienas, buvau ne pačios geriausios formos, tačiau prieš Bangą, manau, pasirodžiau daug geriau. Stengiausi atiduoti maksimumą. Sunkiai dirbu treniruotėse, ruošiuosi kitiems susitikimams. Sunkoka, kadangi Lietuvoje žaidžiama daug agresyviau nei mano gimtoje šalyje, tačiau taip yra visoje Europoje, privalau prie to prisitaikyti.
Brazilijoje labai daug futbolininkų, todėl sunku prasimušti, o Lietuvoje lengviau būti pastebėtam. Penktadienį Alytiškiai Marijampolės Arvi futbolo manieže rungtyniaus su Pakruojo Kruoja, balandžio 7 dieną su Marijampolės Sūduva. Alytaus stadione tikimasi žaisti balandžio 15 dieną.